Nu ką, tokia lengva pasakėlė baigėsi. Reikia realiai žiūrėti 3,5 kėlinio. Aš manau, žaidėm tikrai neblogai ir tikrai visiems buvo ką pažiūrėti. Po to aš manau, kad jų vis dėlto, kaip pasakyti, tas fiziškumas savo parodė. Mes jau ir galvos neveikė nieko. Mes turim 3 rungtynės per savaitę, tai kai 7, nu, tai labai yra daug. Tai aš manau, kad viskas sudėjus į vietą, aš manau, tikrai mes galėjom kautis ir kovėmės. Yra kaip yra, aišku, pataikymas labai blogas. Iš jo atbulai, jie pataikė, mes nepataikėm. Ir neišėjo, aišku, mums įvykdyti tų dalykų, ką sakėm, kad stabdyti jų greitą puolimą. Šiandien pradžioje gal rungtynių, gal jie 10 taškų įmetė iš po krepšio. Tai manau, čia viskas, sakau, viskas galvose, manau, viskas nuovargį ir tos persiduoda. Toliau klausimas. Klausimas toks. Jeigu Šulskis patyrė rimtesnę traumą, jeigu ten reikėtų operacijos ar jis ilgesniam laiku iškrito, turit nors kokią nors galimybę iki Final Four pasistiprinti? Tai mes, aš sakau, mes šnekam pastoviai, kad mums kažko tai kažkur reikia, nežinau, čia kažkaip mes stringam visur, tai aptariam, tai nesusitariam, tai per brangiai, tai per mažai, nežinau. Bet visumoje tai, aš manau, pirmąjį, antrąjį darysim drastiškus tokius sprendimus, nežinau, neįmanom. Jeigu mes norim, kaip sakant, palaidot sezoną, tai mes galim žaisti, bet su tokia rotacija mes prasidės balandį dažniau rungtynės, ateis pliofai, ką parodė ir praeitį metą, kai mes su Šiauliais kovėmės, neištempė 7 žmonės. Tai natūralu, da, ypač kai žaidys su tokiam komandom aukšto lygio. Tai agresija visose pozicijose didesnė, įsivaizduok, kiek mums reikia energijos juos išstumti, juos uždinajinti, nu, labai daug tikrai. Aš gal per rungtynės tas paėmė ir žaidėjom, ten paėmė tų velnių viską, bet nu, aš galvoju, tikrai sunku. Tik tai vienas, sakau, man tas dalykas, kad mes truputį, kai pradedam rungtynės, ką susitarę, susimaišom. Vienas žaidėjas vienaip daro, kitas kitaip kažkaip tos, gal tai ir koncentracija nuo to nuovargio, aš manau, kažkur. Aš manau, kad mes žaidėm labai gerai tą visą sausį paėmus, kur Lietkabeliui pralaimėjom 2 taškus, viską laimėjom ir aš manau, mes jau taip gal pagalvojom, kad mes labai geri. Aišku, mes neblogi, bet gal ir šitas, bet nepasakyčiau, manau, vis tiek pagrindas yra nuovargis. Andžefo Geret, aš šiandien 3 kartus gal pyko dėl to, kad jisai bėga į greitą ir nesustoja. Jo, aš ne taip pykau, kad kartais gali būti, bet aš pykau, kad mes ryte apie tai išnekėjom. Daugiau pykau. Aš pasakau, momentas buvo, mes 4-1, kai jie, aš sakau, tu tik tai kai bėgi, nu mes kamuolį gausi atgal tada tiek iš viršaus. Ir mes tą jis gerai viskas suprato, bet va, žiūrėkit, mes šiandien puolime 3 pražangas tokias gavom, anksčiau paduok gal 3 taškus, apylygus rezultatas ten buvo, tai labai svarbu jį. Ir aišku, šiandien Glynas nepataikė tų savo žaidimų, kuriuos visus pataikė su Žalgiriu. Tai irgi galima sakyti toks faktorius, kur neturėjo mes to lyderių. Tai sakau, viskas sueina į vieną vietą, ypač kai žaidys su Rytu. Kolega Tautvydas Šležas prieš rungtynę sakė ir su jūsų krepšininkais kažkuriais kalbėjosi, kad sako, gal šiek tiek pasėdo psichologiškai komanda po pergalės prie Žalgirį, po tokios sėkmingos atkarpos. Sako, tarsi žaidėjai sako, jog jaučias šiek tiek pasėdimas. Jūs tą jaučiat kažkokį tokį? Aš nežinau, jie daugiau jaučia, tai užtat mes ir duosim tas daugiau 2 dienas, kaip sakant, ramybės viską, nes nu, jautėsi ir su tuo Neptūnu, kai čia žaidėjom 3 kėlinius, tai buvo taškas, paskui užtaikėm tuos metus, metimus pabėgom, bet aš sakau, aš manau, kai tas nuovargis yra, tai kažkaip mes turėtum daugiau truputį protingesnį žaidimą, o šiandien, pavyzdžiui, vieną derinį darėm su Neptūnu, nu dėliai iš jau šiandien, nu niekaip aš neištraukiau to dalyko daryti, nu visai kitaip daro, ir aš sėdžiu, nu, kai treneris po minutės pasakai, matai, ką daro, ir prie Žalgirį tas veikė, ir matai šitoj situacijai, kad nu, jau rankų silpsta. Aš pasakau, aš jau net norėjau, pasakau, po minutės išeina, kitaip daro.
jau mūsų glinas sako, vyrai, mes taip turėjom daryti. Tai reiškia, kad tas žmogus naujokas daugiau atsimena, negu mes visi. Aš sakau, čia aš manau tikrai galim nediskutuoti daugiau, aš manau, nuovargis, net nuovargis ir manau, nuo nuovargio visi dalykai tie prasideda. Mintis paprastos, žaidėjai gerą darbą atliko ir manau, tai yra labai susijęs su mūsų pastarosiam savaitėm treniruotėmis, kur yra tikrai žaidėjai sukėlę lygį. Ir ypač antroj pusėje mes tikrai padarėm gerus darbus, gerus stopus padarėm, didelius stopus, 62 taškai varžovom šeimininkams leisti geras rezultatas ir toks ir komentaras. Nuvarginti varžovus pavyko antroji pusėje, kaip suprantu, pirmoji daly dar kol jie turėjo jėgų, tol buvo sudėtingiau su jais žaisti. Kažkiek sutinku, bet ir mūsų pačių sprendimai polime antroji rungtynių pusėje buvo kur kas geresni, tikrai mažiau klydom, tikrai geresnius sprendimus žaidėjai priminėjo. Ir tikrai geresnius metimus atradom. Ir kai tas kamuolys kažkiek geriau juda ir tai toj gynyboj ta kita energija. Ir aišku, kažkiek ir Jonava nuvargo, nes tu naudoji 7 žmonių rotaciją ir tas gal jiem atsiliepia, bet tikrai negaliu atimti kreditų iš savo žaidėjų, kurie šiandien gynyboje tikrai atidavė daug. Pirmose rungtynėse laksa praktiškai nulėmė rungtynės ketvirtam kelny. Jūs komentare televizijoje daug ką paminėjot, bet apie jį nekalbėjot. Nors man tai pradžioje pasirodė, kad ypatingai dėmesį jiems skyrėt pirmajame kelinį, kad nepajaustų tritaškio. Nu, žaidėjai matė tą eilutę prieš rungtynės, ką Laksa mums padarė pirmose rungtynėse. Ir tikrai jie šiandien jį labai vertino ir tikrai nenorėjo tos scenarijus, kad pasikartotų. Turi daug tų vadinamų triukų, Jonava tą išvest Laksą į metimus. Ir šiandien mes buvom su juo vienu kūnu, neleidom jam atsiplėšti nei per metrą ir to pasekoj jį palikom tikrai palyginus sausą. Nu ir Glynas Votsonas šį sezoną jau kelis kartus ketvirtuose keliniuose ten rinko 2 ženklius taškų skaičius, bet jūs jam iki ketvirto kelinio niekaip neleidot pajaust metimo, jis turėjo gal 1 iš 9, tai aš taip įsivaizduoju, kad ir ant jo dėjot apskritimą labai aišku prieš rungtynės. Taip, mes matėm, kaip jis žaidžia prieš geras komandas, kaip jis jas baudžia, kaip jis baudžia labai gerus gynėjus ir tikrai šiandien žaidėjai buvo susirakinę. Dengiantynės, viens prieš vieną tu jo tikrai nesustabdysi, reikia ir tos pagalbos, reikia ir pick and roll aukščiau būt dideliems mažiukams, irgi labai, labai reikia atsargiai su juo, nes jis gali, jeigu per arti prieis, jis gali prasiveržti, tai tikrai gerą darbą padarė žaidėjai antroje rungtynių pusėje, neįmėtė jis nei vieno taško. Jums ir patiems trūksta žaidėjų, Leckas, Lekūnas, kada jie grįš? Manau, iki ketverto tikrai grįš. Tikslių datų nežinom, bet tai nebus ilgalaikis praradimas. Ačiū.